Tai sveiki visi, ir šiandien mes esame prie Hopeless Land ir pradėsiu šitą let's play, jau buvau seniai, arba challenge'us, nu šiandien bus challenge'us pistoletų, taip, šiandien bus pistoletų challenge'us ir nežinau, kodėl man tik pradėjau nuo pokro, jo, norėjau grasinti, tai jo, šiandien esu su matu, aš jau šiandien išvedžiu šitą žaidimą. Vaičiai, žaidimus, vaikus ir startu. Įtrauk. Štai mano yra Gold 2, o per Bloody Ranzą 2, nes aš tenaušiu, tai tokiu. Įvynu 24. Gaun 2, 500, 500. Na, šiandien bus pistoletų challenge'us ir mes galėsime naudoti tik pistoletus. Nustok. Aš parašytą žaidimą. Jeigu žinot. Aš parodysiu, koks jis. Nemoku lošt. Nes lagas. Aš nežinau, kas bus, kaip filmuoju, ar lagas bus. O, prasidėjo. Gerai. Mes biški toliau, ne iš karto. Gal čia skrandai? Šokam. Į tą didžiulį miestą. Piškai buvo tai kambar. Tai buvo šodganą paėmė. Išmesim šodganą, nes negalime. Ir reikia pamiršti, kad nenaudotų. O, kokie geri ginklai, bet jų negalime naudoti. Nu, uzdešim, kad nelabai geras. Jis nelabai stiprus. Aš turiu jau pistoletą. O, dar vienas pistoletas. Galėjau taip pasiūrėti. Kuprinė antro lėdė. Viską galima būtų išskirius rengius. Jau. Kuprinė. O, vat. Ir vėl. Tas klausos klausos. Jo, tai būtume iš karto jūsų būtume zonai. Kodėl? Jei mes ne iš karto, tai būnam zonai, kur galėjom iš karto. Jo, mašiai karto. Aš neturiu ginklą. Aš turiu pistoletą. Ateik į mano namus, tai ten bus pistoletas. Jam kažkai yra reikalingas, ne? O, ten atsumeskam ten aukštį. O, va čia, kur aš stoviu. Rinkai pistoleto oranžinis kulkas. Kodėl? Neturiuos. Tai surasi dar. Ar paduosiu, čia išmėsiu. O, šiam išmėsiu. Aš turiu daug. Pistoleto ir kulkas. Kodėl, kai darau challenge'ą, vien pistoletus negaunu gražaus nuslintuvo pistoleto? Vat, kai nedarau, gaunu nuslintuvo pistoleto. Он полагал на диске. Пермонт. О,
net pirmą vietą paimsim tik su pistoletais. Čia beveik neįmanoma vien su pistoletais. Nes pistoletai tiek mažai damažų daro. Snaiperis, bet negalima jį naudoti. Ir kalašnikovas iš karto. Tokie geri ginklai. Kodėl? Būtent taip čia nauda. Jau aš turiu puikų 200. Aš turiu šalmą jų. Aš turiu jų antrą levelį čia spėti. Kas šalmą? Reikia išmesti kūzį. Bet nesimūrė žiūrėti, kai išmėti tokius. O kūzį yra negalėti. Jis ir žaidama. Į ką šaudė? Yra vaikštų. Čia iš vizdo. O ne, man lagas labai. Šodvanas dar pasiūrė. Šodvanas negalėjo. Tave šaudo? Gerai, atakuojam. Kiek laiko čia filmuojam? Šitam žmonės laikės suginti reikia. Žiūrėk, man kažkur nenubėg. Čia čios yra? Smogo granatų, kurią iš karto išmokės. Smogo granatų, aš nemoku žodžiu granatų nesau. Kas moka, tai jiem nereikia duoti, reikia išmesti. Kas tada durėjau? Na, jau, nežinau, kas kodėl man vado. O ne, aš bėgu, nes šitas moko. Čia smokas. Man labai lagas. Sustabdu. Lagas dins. Žinok, mus nušovė. Kai mes sustabdėm, nubėgom biškį keliu, nes pas biškį buvo tie į kambarį. Nu, jie bėgom keliu ir mūrėm. Mo? Kažko taip, ne? Snaip.
Jis buvo kažko. Ir dabar galiu parodyti, kaip jis atrodo. Čia kampa. Ir štai. Pažiūrėk. Jis atrodo. Na štai. Ir viso.